Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Bet Safe LKL, naujas 26-asis sezonas, šį vakarą startuoja Lietuvos sostinėje Vilniuje. Sakau sveiki atvykę į Vilniaus ryto areną. Nes naujais krepšininkais susigražinės komandos senbuvis ir bandys patekti. Ir bene pats solidžiausias uteniškių naujojo sezono. Pirmiausia pražanga, Hamiltonas vienas. Iki galo per Girdžiūną, sudėtingas žaidėjų suolo netrukus jį matysime aikštėje. Gebenas, nei žingsnių nėra, kamuolys krepšyje. Uteniškiai, Radzevičius, Guščikas iš po krepšio. Ir dar vienas, Radzevičius dar kartą perskubėjo šiek tiek. Juvės naujokas su Dominikas Satanas iš Bendžis. Prasprūsta pro varžovų koridorių ir Vilniečiai kontroliavo kamuolį. Besignanti komanda buvo nubausta techninė ir po baudos metimo toliau turi. Agresyvesnis ir produktyvesnis yra Dovis Bičkauskis. Hamiltonas sudėtingas, puskablis kairė ranka. Kiek agresyvumo pridėjo Vilniečiams Dominikas Satano ateimas, Silly iki galo. Žaidimo kriterijus visiškai nieko nepavyko pataikyti iš tolimo nuotolio. Trečiai į tritaškį iš keturių. Girdžiūnas renka savo 12-ąjį tašką ir dar antroje rungtynių dalyje. Hamiltonas dar kartą iki galo vėl susvertina situaciją, leidžia Butkevičiui mest. Vengia jo prasiveržimo. Bendžius agresyviai iki galo, taikliai meta Eimantas. Net nespėjo. Prašo kamuolio Čepukaitis, jo negauna. Radzevičius agresyviai. Pick and rollas, ką labai sėkmingai uteniškiai atliko mačo pradžioje. Karolis. Eimantas Bendžius jau 17 taškų, čia Karolis Guščikas atsako dėjimu iš viršaus 13. Peručka, Guščikas ir dar vienas dvitaškis, Alejup dabar žaidžia. Vietoje, ko gero, Martino Echodo, nežais dviem vidurio polėjais. Šiame sezone 3 taškai per 14,5 minutės, tačiau jis atkovojo 5. Hamiltonas dar kartą iki galo, pameta kamuolį, po to jį sugriebė. Gebenas užbaigdamas. Nu ką, solidus Vilniaus ryto startas naujajame sezone.